spintelė komoda, sukurta manoma 17 amžyje Gardine. Tai vertingas ir retas Lietuvos didžiosios kunigaikštystės senosios taikomosios dailės pavyzdys. Manoma, kad baldas Gardino vienuolyno meistrų darbo. Priekinė komodos dalį puošia tapybinė kompozicija. Gamtos peizažo fone pavaizduota klūpinti šventa rozalija. 12 amžiaus šventoji, kurią Kristus vainikuoja baltų rožių vainiku ir teikia jai baltą leliją. Ikonografiniu požiūriu tai yra retas šios šventosios vaizdavimas, labiau įprasta. Šventa rozalija vaizduoti vieną su rožių vainiku ant galvos, papildomi atributai knyga, kryžius, lelija, kaukolė. Šventoji gimė Palerme, Sicilija, gyveno Monte Pelegrino oloje kaip atsiskyrėlė. Apie gyvenimą mažai žinoma, tik tai, kad 1624 metais oloje buvo rasti palaikai, kurie buvo priskirti kankiniai. Pasakojama, jog 1625 metais Palerme siautusio maro metu gyventojai išsigelbėjo nuo mirties, šaukdamiesi juos užtarimo. Šventosios palaikai perkelti į Palermo katedrą. Šventa Rozalija laikoma sergančiųjų marų globėja. Lietuvoje sutinkama jos tapytų atvaizdų, skulptūrų, tačiau pamaldumas šiai šventajai nebuvo plačiau paplitęs.